girdėjau kadaise. Išgirdole, aš girdėjau kadaise, mėlynoji šalis, mėlynai kaip vynai. Miega tavo žaislai, ten toli palikti, ir kas buvo seniai, ten be galo arti. Šiandien buvo mūsų paskutinė pamoka savo klasėje, kurios duris atvėrėme pirmąjį kartą savo gyvenime prieš 4 metus. O šioje popietėje mes prisiminsime svarbiausias tiesas iš visų dalykų. Pradėkime nuo matematikos. Dosijos klasą baimė nudvilkė skaitos drapais sesų, neįsmokus pamokų. Sąlygos jau parašytos, bus lėlės manęs kankinsiu, o kaip apgalvoj lėktuvai ūžia. Kaip juokiasi smulkių, neįsmokų pamokų. Savo tėvynę mes turime tik vieną, todėl savo darbais puošime ją. Bernardas Brazdžionis Lietuvos vardas. Lietuva, kai aš tave tariu, prieš akis sumirgo raštų raštai ir pilna padangių vyturių ir linų žydėjimas be krašto. Skamba ten seni šventi vardai, girių upių klojų sodybų, sunkės skausmos karas surandai, įsidabrus apyna šiaurė žirų, ir suaidi vėl iš praeities, dainos myslės pasakos nedidelė ir pakyla tiltai iš nakties, į didžiųjų kunigaikščių pilį. Ir einu tais tiltais į tave, Lietuvą, tai styro aukso saulės, ir skaitau, tėvynė be tavęs, tuščias ir beprasmis šis pasaulis. Šnypštoji kalba, pati gražiausia, pati brangiausia kalba pasaulyje. Pradinė žemė, viešinį jos zėlimų šokių, ir žmogus gražiai bendraudamas ir įpoškai ant žmogus. Lietuviški žodžiai kaip bangų šluoja, lietuvių kalba, kaip jaunas, jaunas rankos, per amžius tautos pažyba. Visi žino žodžio galią, mokai žodį, žinai kelią. Žodis kartais džiaugsmą teikia, kartais giria, kartais teikia, kartais apimantis gyvas, žodis kalba, tartum gyvas. Tėvelius ar draugus sveikinsime savo sukurtais darbeliais, kalbas rinkdamiesi iš tėviškės laukų. Na, o kūno kultūrą paliksime vasarai. Dirbsime sode, darže, sportuosime. Mylėsime lietuvišką muziką, nesiskirsime su daina, nes ji palengvina gyvenimą. Šiuos žodžius skirsime savo mokytojoms. Mums tuščiausia grošių vietos, o vertelės ir dienam suskaičiuoti niekas nebereiškia, kuriuos mums. Jeigu smetis ir tėvė tavoja, vis nesau kitiems kitiems, bitelė čia skrajoja ir dėlėkis nuėjo visiems. Mes suvaidinsime Vytės Nemunėlio prašymas tėveliams ištrauką. Aš mamai pasakysiu. Mama, kas yra? Kuo jūs barite? Atiduokite ją mums. Eina mamos prašyti. Eina. Mamytė, mamytė, per dieną mus bari, nejaugi mes iš tikro, tokie jau negeri. Tėvelė, mamytė, pasveikis iš teržymės, šios eiti. Pažodų kita žodis, grasinimas piktu, turbūt kaip padainuoti, nejaugi negražu. Šiandien į gėrio grožio žinių pasaulį, nes einame gerumo takeliu, žmogui gerumas, taip kaip saulė,
kaip oras, kaip vanga, o kaip duona. Ją širdį reikia taip pakrauti. Gerumo reikia. Labai reikia. Mums visiems. Kaip galėtume dalintis ir visiems klasės, įminti mano vaikystę, įbėgusi klasę, nes laimingiausia čia buvo vaiką. Nuaidėjo mokyklos varpelis, nuskambėjo ir mūsų daina, nedainuoti šiandien negali, užtikės ir bažnytinės matos. iš mokyklos įbėgo mergaitės, ir berniukai žiūrėjo kartu. Viso gero, su laisvės įvėliai, viso gero, lygiai kaip ir. Oi, tai jau papasakojant. Okay. Viso gero, miela mūsų klasė, viso gero, tu buvai liksęs. Mes sugrįšim į mokyklą vėlį ir visi pasimatysim jos vadovėlį. Mielas ketvirtokė, tu jau užaugai, tu atsakingas. Tu atsakingas už visą, kas vyksta aplink tave, kas gera ir bloga. Tu negali likti abejingas tam, kas dedasi pasaulyje. Tegul tave jaudina visų žmonių džiaugsmai ir nelaimės. Ir jeigu tau atrodo, kad gėrio ir blogio kova vyksta kur nors toli ir tavęs neliečia, žinok, kad tai netiesa. Toji kova ir tavo reikalas. Sustok. Tegu tau būna kas nors brangu, tegu ir tavo gyvenimas turi tikslą. Tebūnie jis prasmingas. Nepralėk pro šalį gyvuoju traukinį, nepamatęs, kaip gyvena žmonės, nepasimokęs iš jų gydų, nesusidraugavęs su pačiais geriausiais. Pamatyk grožį giliau, sielos akimis, o savo meilę draugystę saugok nuo pavojų. Ножки мотала. Pas ten buvo tos kėdės tokie daug.